fighter. He hit the thermite and the trail of the server room, but he bailed. Taip kaip šaliai gerbiu, vien už knygas blėt. Gerai, dabar tikiuosi, nepradingsiu. Tu skaitės Fifty Shades of Grey? What? Skaitės Fifty Shades of Grey? Ne, nenoriu. Aš skaičiau. Okay, we got the vault to the left and the server room upstairs. Ir kas galvos? Zajabės. Ne, iš tikrųjų, nebloga knyga. Mano tėt, nu kodėl būtinai turi, nu bent jau kokį ne... Nu, ai, karam. Man šalo, tau užsidėsiu kepurę. Prisimiškai bus šilto, blėt. Bet rimtai man šalta galvai. Aš startinsiu, jeigu pamatysiu. Tu žinai taktiką. Taip. Bet dar nesuradau. Kur jis yra? Ava. Ne, čia apsauginis. Radau. 3, 2, 1. Aš jau pradėjau tai. Kameras man. Nu blin, ką jis dirba. Kas ką daro? God damn it, like... Oh, gerai. I got the drill and one can of thermite. Einam. Eik ir drillą atbladėk. Jai, nu. Pala, čia, aš nemoju... Tiesiog krušink. Štodau pra kitą pusę dimens, jo. O, jau, pusę kameros nukinti, gerai. Pusė daugiau. Gerai, plėsim drillą greičiau. Šaunuolis. Dabar... Paskaitau žinutę. Gol, blėt, nežinau, blėt, sušaudys kaip žydą. Bet kad aš ir taip išmokau. Dažnai, panai, sakau, negaliu dabar rašyti maždaug, nes turi banką apibrėšinėti. Tu tokia gerai sėkmės. Jinai supranta. Tu po kad pėdėjai žaisi? Ups, ai, oi, sumaišiau. Netą nušoviau. Kas nušovė civilieną? Dude, aš manau, ten apsauginis. Farai, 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 gerai. O, blema, pala, aš šiandien sutaimsiu. Nieko, šiandien turiu viršuje. Aš irgi vieną. Viršuje irgi. Čia, žinai, geras vendor spontas šiaip yra. Nice. Taip greitai. Jau dabar lovas yra. Nu, ne, per daug noriu. Pridenkit. Ok, aš varau su tavim, pridenksiu. Tu būtent ramok, štai pridenksi mane iš viršaus. Esu shotgunu eisiu. Davai, aš varau tada į tą vietą. Planė čia. Pasakyk, būsi pasiruošęs. Ready. Tik žiūrėk, sniperis mes, nebūk pašaudas. Neik arti durų. Hop hop. O man kažkas prišiu komentų. God damn. Viršui čia ar apačioj? Viršui numušė, nesparams. Ai, taseris, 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 tai va. Gerai, tuoj prikelsiu. Šūdas, šūdas, šūdas. Iš visų pusių kapoja. Dūmų praleido, tai čia ateina, man atrodo. Jeigu dūmai, mai trak shotguną. Stempel shotgun. Gerai. Gerai, dūmose nieko gero tokio buvo jau. Aš čia ammo bagą metu. Nes baigęs mano municija.
O, šūdas klaukeris siunčia. Ir drilas. Slenderis. Babėjau. Matysi slenderį geriau šauk. Šalia manęs, pavaraučia. Ai, tu savo... Blemba. Šalia manęs. Slenderis? Jo, jis atsirado iš niekur. Mane daužo. O, ačiū. Spėsiu. Davai, davai, davai. Yes. Yes. Prikelsiu, nieko. Laikykis. Nu na, kai dabar... Kol kas dar laikomės, laikomės. Dar vienas klaukeris. Damien, what? Kiek čia jį... Ai, ir vėl! Ir vėl, what the fuck, aš irgi... Lemba, iš kur jie atsiranda? Iš visur jie, iš niekur kažkur. Dūmai, lemba. Tu kokiam difficulty paėmęs? Čia easy. Taip net, kad sakė, reiktų overkill it. Aš neįsivaizduoju ir nenoriu įsivaizduoti. Gerai, kas dabar? Nežinau, kažkoks, kokia nesąmonė yra šitam. Mūsų taktika prasta. Jeigu mus klaukeriai sutvarko, tai ką aš žinau. Kas po to bus? O snaiperi, snaiperi. Nebėra snaiperių. Antras aukštas šitam padedu. Pakai taseriai. Atinu pasimti daiktų. Ką čia atsivirius vaikia? Aš kim, bled. Dink iš ten. Tu paėmė ekstra termite. Antro ne, paėmusiu dabar. Paėmė. Kažkas kitas paėmė turbūt, nežinau. Ai, tai tada... Tai kuo mažiau dabar? Derp. Ai, gerai. Pala, derp paėmė tas? Taip, turbūt paėmė, jis aštunto lygio, bet čia ir žaidžia visai blogai. O, aš čia kapuoja taip žiauriai mane. Dalas su pagalbos šiai reikia, nes jisai buvo vos gyvas. Dolson Daiva vienas mentas padarė. Pohu, įtraukiu šodiną. Visas kameras išnaikinu, kai nais. Gerai. Oh, god reloading, what the fuck. Friendly advice. Nu? Neik iš čia. Iš... Bėk čia ir būk čia. Ai, gerai. Iš to, kai prasidės assault, you gonna get raped. Mane jau reipina. Bandau prasinešti už... Ai, tu čia amo bėga, su vienintelį saugi vieta. Aš nevežinau, kur bėgti, pasiklydau biškiai. Teko drillas buvo per tas duris. Ai, gerai. Matau. Hu. Bėg čia ir būnam čia, jie turės atėti patys, jeigu norės išgelbėti savo precious money. Gerai, vos gyvas čia buvo. Ačiū. Už tavęs. O gerai, ką pasakai. Vai, tu įrašinėjai? Aha. O, nice. Shadow nelysk. Biški prie daug duchų čia. Gerai, šokime. Vala, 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 iš kur jie čia atsirado? Tai gal atėjau, arba mes jį pamatėm? Gerai, reikia atklaukerių nėra. Va, pro kurie lenda, pro liftą. Slunkai, ar jis tai jau manau, žinai, kas kokios problemos daro. Op. A, dar nebuvo bulldozerio, ne? Gerai. What? Damn. Pro lifto šaktai eina.
Reikės... Ai, nu kur visą šilipto šakį. Da. F.E. Dabar taip kiek tai jaučios patekalos. Ai, plavala, jau. Ai, dega tenai. Pasiimsiu amą. Turi challenge'ą invykdytą. Ai, jie. Gerai. Ten tvarka? Smaukas, halvai smaukas. Man skamina per skaipą kažkas, bet negaliu atsiliepti. Tu blema, kas... kas yra? Parvošykai negalinės banką plėšiu, blėt. Man vingdė skambina. Aš negaliu atsiliepti. Su vienu momentu išėjo kalba, su nesulaitomu. Čia senai. Ką imtumėm im ir banko apiplėšimui? Kas? Ką tokį? Tipo, jeigu taip reiktų banką apiplėšt, kokių žmonės imtumėm? Tave aišku paimčiau. Tai jau... Kokį mantą? Sakymas man atrodo sakant jokingas buvo. Kokį mantą čiūjį dar? Hmm? Mantą dar paimčiau. Savo klasiokę, nes jis žiauri yra. Na, ne tikrai galėtų žiauri gerai padėti. Yeah, she kisses you and then you go back to full HP. Blamba, blamba, blamba. Man mažai. A ne? Kriskas yra vėl lipto šaktas. Jeigu ten teiseris buvo, tai tada aš karalius Mindaugas. Tinka. Nep, ne teiseris. Man reikia dar amo. O! Kad čia headshotais. Kad taip ir tiesa būtų lengva headshot tu tos kalt. Ten amžiai savo jau neuskaito headshoto arba usil... La, gena, blėt, na, mažai HP. HP bėga gal turi, please. Ne, aš tu ne per daug noriu. HP bėga, niekas tu turi. Ola, gerai. Atsilaikyt? Jo. A, dar dega čia. Atlaikėm? Nu, blamba. Dzen, sam, niekas nemirė. Stiek. Dzen. Ai, pat tu nais reikės, jo, prisimėjau. Gerai, dabar visi į čia. Viskas, dabar aš... Man. 18 bus. Ai, man dar tik 13 pasirodo. Tai žinai, ta challenge'ą invykdžio, žinai. Ką? Tai ta challenge'ą invykdžio. Ai, nu, ai. Viskas, ai, nedar čia. Ok. 18. Ok, šūdas dabar. Daga, amo gaunu ir, na, ir na, skilas. Šar, geriresnių šarvus. Ai, nu, geras. Dabar taip rušinam, ar... Rašinam. Nes paskui bus sunku. Ne, ten teizeris, aš atsiprašau. Atsakai, teizeris arba buldozeris yra čia. Aš noriu... Shotguną išsitraukti tai. O, achievement tas yra šitas. Lol. Kur, sakyk, kur... Ai, va, tenais. Bėgam. Bet tai kai aš prajolau, jau visam. Ką padarai? Jolau, bro. Jį antrą aukštą man reikia šiaip. Aha, aš jau čia. Gerai. Sprugink. Why do I have to be the guy that blows shit up? Norai, dadu. Bėgam. 360! Traukitės greičiai, nu! Už tavęs! Bėgam iš karto! Bėgam, nieko nematau, bet... Rušinam! Kiekvienas dabar už save! Fuck!
Ačiū išmeta tas nemokamas. Nu, įlėkas aš atgal, nu, nukirs gausia čia išmeta. Laiktai gerai. Aš jau čia žinau šitą vietą. Čia greitai. A, kas liko kovojų, ble? O, ga, aš nesuprantu, kaip ten... Kaip jį taip sugebėjo? Nu, va, Pontikas atvarė. Yra! Na, fik. Turėk šlutganą. Jis susilagino, ar kaip čia supras? Bugs? Don't, tiesiog don't ask. Best accuracy, pasižiūrėjom. Nice.